Labas vakaras, brangūs krepšinio aistruoliai. Mes keliamės į Prienus. Rungtynės, kurias pristato drabužių tinklas Apranga. Prienus Cybet, Panevėžio Lietkabelis. Taigi dar vyko kova taškas į tašką ir tik tai ketvirtąjį kėlinį. Jau laužant varžovus rungtyniavo Lietkabelis. Ir čia, aišku, yra žmogus gražiausių visų laikų Citadelė karaliaus Mindaugo taurės varžybų perdavimą. Margeris Normantas, jo tritaškis metimas. Apšilimas, labai degančios akys. Užtikrinti krepšininkų veiksmai, kartais kūno kalba daug ką neišduoda. Pastarosiuose rungtynėse su Lietkabeliu. Čia gražus, labai geras Margerio Normanto perdavimas Maldūnui. Šis numeta kamuolį Lietkevičiui ir pastarasis kala šalį. Šį kartą išimtis. Normantas laisvas. Ir dar vienas metimas. Pataiko ir Margeris Normantas. Prienai dabar kur kas geriau atrodo Lietkabelis. Perima kamuolį Normantas. Du jo taškai iš eilutės greitoje. Rezultatyvius perdavimus atliko Prienų komanda. Ir buvo mažiau varžovų, dabar gerai. Normanto 2 prieš 2 su Maldūnu. Atmestas kamuolys Normantui. Pataiko tolimą metimą čia. Margeris Normantas priartėti. Ir tikslus perdavimas Einarui Zubučiui. Šis smaginasi galimybę. Aktyvus Margeris Normantas mato jis komandos draugus pro galinę liniją. Gytis Masiulis. Taip. Pataikymas. Gytis Masiulis iš trijų taškų zonos. Ir dar vieną pasiūlymą turi Gytis. Ar pavyks tam padaryti Prienams? Rumbauskas išvestas laisvas. Mindaugas Sušinskas uždaro pirmąją rungtynių dalį taiklių. Išsigyta ginamaisiais Lietkabelio krepšininkui Gagičius. Trumpam buvo sustabdęs Prienų taką, ją pratėsi Prieniškėje, Einaras Tubutis, pataiko tolimą. Prienuose tris kartus net per savo karjerą yra čia rungtynėvęs. O, Margeris Normantas, dar vienas tritaškis metimas. Manau, kad yra tam galbūt ir tai aktuali informacija. Egidijaus Dimšos perdavimas Einarui Tubučiui. Eina saus pavojus, ateina į pagalbą Tubutis ir vėl. Ir vėl tarsi užpuolimas gatvėje. Tas taigus padvigubinimas. Du kažkai ir pažanga paskutinę sekundę. Tiesa, nedaug ir rungtyniavo šį vakarą. Ar jis mažiau nei 6 minutės, bet yra praleidęs ant parketo. Tomas Digbe, jis skraidina. Jis dabar sustabdo varžovo metimą. O čia Valinskas. Marius Valinskas. 3 taškai. Šiam krepšininkui visko matęs per savo karjerą. Ir NBA vasaros lygose yra stažavęsis. Oi, plus vienas. Čia kokia pražanga. Oi, Tomas Digbe labai rizikinga verpti. Nesuklysti tokioje situacijoje, mažai šansų varžovo apsuptyje, o Marius Valinskas net ir mums. Gadiliauskas, kamuolys Rokas Gadiliauskas, štai taip. Gadiliauskas Mieną Dučianą, kur Margerį Normantą. Mes labai to laukiame finalinę. Aidi čia rungtynių sirena Prienų arenoje, skelbinti, jog laimi Panevėžio Lietkabelis šias rungtynės.